Rytoj 42-ąjį gimtadienį švęsiantis Arūnas Valinskas teigia nepriimsiantis jokių dovanų išskyrus gėles ir ragina bendrovės neeikvoti pinigų pašto ženklams bei siuntiniams. Šį pareiškimą paskatino šiandien Valinskui atsiųsta dovana. Seimo pirmininkas iš vienos telekomunikacijų bendrovės gavo naujausią mobilųjį telefoną, bet išsiuntė jį atgal pranešęs, kad turi ir mobilųjį telefoną, ir kompiuterį, ir automobilį. Telekomunikacijų bendrovė Bitė naujai išrinktam Seimo pirmininkui Arūnui Valinskui padovanojo prabangę dovaną – naujausią mobilųjį telefoną. Tik vakar prekyboje pasirodęs telefonas kainuoja beveik 2000 litų. Bendrovės teigimu šiuo telefonu naudojasi daugelis pasaulio įžymybių. Tad bendrovėje vieningai buvo nuspręsta tokį telefoną padovanoti ne ką mažiau Lietuvoje žinomam buvusiam šou verslo atstovui, o dabar Seimo pirmininkui Arūnui Valinskui. Prabangus telefonas buvo pristatytas į Seimo pirmininko priimamąjį. Šįryt telekomunikacijų bendrovė gavo nelauktą atsakymą. Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko Arūno Valinsko pavedimu dėkojame Jums už informaciją apie naujausios kartos telefoną BlackBerry. Ir kadangi Seimo pirmininkas Jūsų dovanos nepriima, ją grąžinama ir jie paprašė priimti dovaną atgal. Seimo pirmininko spaudos tarnybos išplatintame pranešime pabrėžiama, kad Arūnas Valinskas turi ir automobilį, ir mobilų telefoną, ir kompiuterį, ir kitus jam reikalingus daiktus. Tad bendrovių komercinės dovanos nereikalingos. Noriu pasakyti visiems ir ateityje, kad Seimo pirmininkas ir Arūnas Valinskas turi mobilųjį telefoną ir nebereikia tuo žaisti, nes tai nėra marketinginis ėjimas. O tai bendroviai dėkoju ir paturiu daugiau taip pat nedaryti ir neleisti pašto ženklams ir siuntimui pinigų. Rytoj 42-ąjį gimtadienį švęsiantis Seimo pirmininkas teigia, kad nepriims ne vienos dovanos išskyrus gėles. Dėkoju taip pat ir visiems, kurie galvoja apie dovanas gimtadieniui, nesivarginkit, tikrai nepriimsiu ne vienos materialios, o gėlių puokštė tegul susidaro iš tų visų, kurių atneš po vieną žiedą. Ačiū. Nors šio modernaus telefono klavišų ir nelietė Arūno Valinsko pirštai, visi telekomunikacijų bendrovės klientai telefoną galės išbandyti salone. Reporterė Neringa Kolkaitė, Vilnius.